vardas Nerijus Bučys, esu įmonės savininkas, vyriausia buhalterė Finance Systems. Įmonėje yra gaminami ažūriniai baldai, taip pat nestandartiniai baldai, durys, langai. Mūsų verslas prasidėjo prieš 15 metų. Šie metai įmonėje buvo ganėtinai sėkmingi. Labiausiai patenkintas savo gerų kolektyvų. Yra darbuotojai, kurie išdirbė nuo 10 iki 15 metų. Labiausiai įmonėje vertinu darbščius, atsakingus, pareigingus darbuotojus. Nelabai geras išgerintiems ir apsileidusiems darbuotojams.